klientai, sveikinu jūsų paskutinio skambučio švente. Tikrai žinau, kad jūs šiandien neįsivaizduojat, ką prarandat. Ir dar nežinote, ką gyvenime teks atrasti. Bet kuriuo atveju aš linkiu puikiai atšvęsti šiandien šį vakarą. Aišku, prašau, nesugriaukit miesto. Ir linkiu gyvenime siekti užsibrėžtų tikslų. Viskas įmanoma, kai žinote, kur einate. Todėl linkiu gyvenime būti realistais ir visada siekti neįmanoma. Geros šventės!